Žuvų taukus žmonės vartoja jau tūkstančius metų, tačiau tai ne tik tradicija, tai moksliniais tyrimais pagrįsti duomenys. Kiekvienas iš mūsų turi savo istoriją žuvies ar žuvų taukų vartojimo. Docentė, filologijos mokslo daktarė Laima Katkuvienė, iki praeitų metų visai vengdavo omega-3 riebalų rūgščių bet kokioje jų formoje. Mano atvejis yra toks specifiškas, kadangi aš visą gyvenimą, esu turbūt alergiška žuviai, silkiai, niekada gyvenime nesuvalgiusi nei žuvies, nei silkės. Kažkada tėvelis rėkdavo ant manęs, liepdavo valgyti silkę, aš lysdavau po stalu irgi rėkdavo baisiausiai. Polinesočiosios riebalų rūgštys yra būtinos mūsų organizmui gaminant įvairius biologiškai aktyvius junginius. Dauguma žmonių klaidingai mano, kad omega-3 riebalų rūgštys padeda tik širdies ir kraujagyslių organizmo sistemoms. Jeigu šiaip mes žiūrėtume į visą organizmą, tai reikalingai ir smegenim, ir bet kokio kito organo veiklai. Mes negalime sakyti, kad ta riebalų rūgštys, jinai va tik tai tam. Ne, jinai dalyvauja bendrame metabolizme, kuris vyksta mūsų organizme ir daugiau ar mažiau jinai reikalinga daugelyje sistemų, ląstelių ir netgi taip pačiai odai reikalinga, kad oda būtų graži. Docentė Laima Katkuvienė po gydytojų rekomendacijų pradėjo vartoti ne tik didelį kiekį omega-3, bet ir vitaminą D su vitaminu K2, nes be aukšto kraujospūdžio serga ir osteoporoze. Osteoporozės metu kauluose dėl sulėtėjusios medžiagų apykaitos mažėja mineralų kiekis. Tas procesas yra kaip ir susideda iš dviejų dalių, tai netenkama tiek kaulo organinės dalies, tai vadinama kolageno arba organinės matriksus, jie greičiai netenka kaulų mineralų. Bet osteoporozės metu ir to yra netenkama vienodai, tai nėra labai didelio išskirtinumo. Tai be abejonės, jeigu kaulinė tama organinė matriksa yra prarasta, tai iš dalies mes galim šnekėti, kad ir mineralizacijos procesai, net pirminės mineralizacijos procesai kauluose yra sulėtinti. Moksliniais tyrimais įrodyta, kad kasdien naudojant ne mažiau kaip 800 tarptautinių vienetų vitamino D, pirmojo šlaunikaulio kaulo lūžio rizika mažėja ir vartojant vitaminą D po 700 ar 1000 tarptautinių vienetų per dieną, griuvimo rizika sumažėja 20% nepriklausomai nuo kalcio papildų vartojimo. Vitaminas D padeda palaikyti normalią imuninės sistemos veiklą, kaulų, dantų būklę ir raumenų funkciją. Vitaminas D padeda sumažinti riziką griūti, kuri yra siejama su nestabilia laikysena ir raumenų silpnumu. Griuvimas yra 60 metų ir vyresnių vyrų ir moterų kaulų lūžių rizikos veiksnys. Teigiamas poveikis gaunamas per parą, suvartojant bent 20 mikrogramų vitamino D iš visų šaltinių. Vitaminas K2 yra būtinas vitaminas kaulų sveikatai ir stiprumui palaikyti. Jei žmogui trūksta vitamino K2, sumažėja nuo vitamino K priklausomo baltymo osteokalcino lygis, o tai savo ruoštų padidina kaulų trapumą. Padidėja lūžių rizika, sutrinka laikysena, atsiranda kaulų ir sąnarių skausmai. Vitaminas K2, arba kitaip menachinonas 7, padeda palaikyti normalią kaulų būklę ir normalų kraujo krešėjimą. Klinikiniais tyrimais patvirtinta, kad vitaminas D ir K2 vartojami kartu yra naudingesni nei atskirai. Vitaminas D perneša kalcį iš žarnyno į kraują, o K2 iš kraujo į kaulus. Esant K2 trūkumui, kalcis kaupiasi minkštuosiuose audiniuose, o ne kauluose. Taip kenkiama širdies ir kraujagyslių sistemai. Omega-3 riebalų rūgščių dalyvavimas organizmo apsauginių sistemų veikloje patvirtintas daugelio klinikinių tyrimų. Žuvinės kilmės omega-3 svarbiosio širdies kraujagyslių funkcijai, regai, centriniai nervų sistemai ir kitiems. Kalbant apie omega-3 riebalų rūgštis, čia remiantis tyrimais, galima sakyti, kad beveik 100% visiems būtų prasminga papildyti maisto racioną omega-3 riebalų rūgštimis. Jeigu mes papildytume savo maisto racioną maisto papildo, o maisto papildas gi yra irgi maisto produktas, kuriame tos biologiškai aktyvios medžiagos yra koncentruotos ir dozuotos, tai mes savo mitybą padarytume tikrai sveikatai palankesnė. Deja, omega-3 polinesočiųjų riebalų rūgščių su maistu mes negauname, nes kaip rodo Lietuvos gyventojų mitybos tyrimai, tikrai mes vartojame labai mažai riebių jūros žuvų, būtent kurios yra pagrindinės vatų polinesočiųjų omega-3 riebalų rūgščių šaltinis. Na, o iš kitų maisto produktų irgi nesusirenkame tiek, kiek mums reikėtų. Na ir ko gero, mes galime vis tik tai konstatuoti,
žinoti, kad ypač omega-3 polinesočiosios riebalų rūgštis kaip maisto papildas yra rekomenduotinas didžiajai daliai Lietuvos gyventojų. Laimai Katkuvienei gydytojai rekomendavo prieš pradedant vartoti omega-3 sužinoti, kokį ji turi omega-3 indeksą, nes tai svarbu skiriant papildų vartojimo dozę. Laimai atliko omega-3 sauso kraujo mėginio tyrimą. Paaiškėjo, kad jos omega-3 indeksas yra 4,35%, kai sveikatai palankus indeksas turi būti nuo 8-12% intervale. Indekso išlaikymas šiame intervale padeda palaikyti širdies, smegenų, regos ir kitas svarbias organizmo funkcijas. Todėl preparatą Mueller's D vitamine ekstra su vitaminu K Laima turėjo vartoti 3 kartus didesnę dozę nei įprastai rekomenduojama kitiems žmonėms. Man džiugu, kad filologijos mokslo daktarė Laima Katkuvienė atrado savo tinkamą naują preparatą Mueller's D vitamin ekstra su vitaminu K. Naujas Mueller's D vitamin ekstra maisto papildas išsiskiria imunitetų ir širdies kraujagyslių sistemai itin naudingų maistinių medžiagų deriniu. Jo sudėtyje imunitetų stiprinti yra net 2000 tarptautinių vienetų vitamino D, širdžiai DHR ir EPR omega-3 rūgščių 660 mg, vitaminas K2, menahinonas 7. Kapsulės apvalkalas pagamintas naudojant NoFlux technologiją, užtikrinančią kapsulės medžiagų pasisavinimą be atsirūgimo ar žuvies kvapo. Maisto papildo Mueller's D vitamin ekstra su vitaminu K sudėtyje omega turi trigliceridų formą. Jungtinių Amerikos valstijų profesorius Williamsas Harrisas, kuris yra vienas žymiausių ir dažniausiai cituojamų ekspertų omega-3 riebalų rūgščių poveikio organizmui pasaulyje, atkreipė dėmesį į omega-3 rūgščių formą, nes tai yra labai svarbu. People who have more risk factors should take more omega-3. Viso yra kelios omega-3 rūgščių formos. Viena yra trigliceridų. Dėmesio, ji nėra susijusi su kraujo trigliceridais. Trigliceridų formos omega-3 rūgštys yra geriausiai įsisavinamos organizme. Taip pat yra etilo esterių forma, koncentruota omega-3 forma, naudojama vaistų ir kai kurių maisto papildų gamyboje. Ši forma sunkiau įsisavinama. Įsisavinimui padeda omega-3 papildų vartojimas su maistu. Visgi natūralios trigliceridų formos omega-3, pavyzdžiui, esančios menkių kepenų aliejuje arba žuvų taukuose, yra naudingiausios žmogui. Ir artėdama prie 80 metų supratau, kad jau pats laikas susirūpinti. Ir aš supratau keletą dalykų. Visų pirma, visą gyvenimą stengiausi naudoti kuo mažiau vaistų, kuo mažiau papildų. Ir dabar aišku, kad dėja, be šitų dalykų neįmanoma apsieiti. Ir dabar jau trečias, ketvirtas mėnuo geriu štai Miullerio vitaminus. Ir mano supratimu, jie man labai padeda. Mueller's D vitamin ekstra pakanka vartoti tik vieną kapsulę per dieną. Pakuotėje yra 2 mėnesių kursas. Svarbu laikyti sveiko gyvenimo būdo ir įvairios ir subalansuotos mitybos principų.